Po savaitgalio susitinka žvejys su medžiotoju. O žvejys sako, medžiotojas klausia, kaip sekėsi? Baliat, sako, nepatikėsi. Kodėl? Pasakok. Įsivaizduoju, pagavau 1,5 kilogramo aukšlę. Eik tu. Baliat, sakau, aš tau 1,5 kilogramo aukšlę. Įsivaizduoju, mes šeimą pavalgėm, kaimynai pavalgė, katinas pavalgė, vos nepaspringo. Baliat, tu aukšlė, 1,5 kilogramo. Jo, a tau kaip sekėsi? Man? Kaip čia tau papasakos? 1,5 kilogramo aukšlė. Baliat. Gerai. Žodžiu, penktadienį vakarė sėdau į džipuką, žinai, toli nevažiavau, taip į miškelį, ten krūmokšnį tokie, žinai, pasvalinį. Upeliukas teka ten toliau. Pasėmiau šautuvą, žinai, užsitaisiau 2 grankulkės. Taip krūmus praskleidžiu, baliat, briedės, neįsėda 1,5 tonos kokios, stovi briedės. Tu nieko nestovi. Ragai, blet, medžiotojai supras, 500 taškų. Ragai, įsivaizduoju, po visas parodas gali važinėti, jau nebedirbti gali. Čia, visus prizus renki, pagrindinius. Čia, pizdėts, laimė, nusišypsojo. Tai ką tu, ką aš, užsimečiau, žinai, taip tiesiai, čia kaip tylakai, stačiau Indijai, brikt, guli. O padėjau šautuvėlį, žinai, nuėjau iš džipuko husgvarną pasiėmiau, žinai, įsikūrėm, sudarojau visą mėsytę, ragus, nupjojau, viskas tvarkojo, žinai. Kurva iš krūmo inspektorius, blėt. Tai ką tu? Jis, matau, planšetę jau daro, iš snukio suprantu, kad nebesusitari. Suprantu, nei medžiotojo bilieto, nei licencijos šautuvui neturiu. Tai ką tu? Galvoju, dar vieną grankulkę yra, žinai, tam. Ant pečių taip užsimečiau inspektoriui, taip į kaktą. Irgi tą pačią husgvarną aš jį sudarojau, žinai. Atsinešiau lopetėlį, žinai, desantinį savo, aš desantiniam tarnavau, tu gėsimi. Užkasiau, viskas tvarkoja, lapelį, žinai, čia taip. Pažiūrėjau, kažkas krūmasi, tik tai... Juk, kas ten dabar? Aš dar 2 kulkas, žinai, įsimečiau grankulkės iš paskos. Akurat išbėgu laukimėlė, palapinė stovi lauželis, 2 dviratukai sustatyti, vienas prie laužo. O tas, kur krūmose buvo, jau rėkė tam. Saka, mačiau, kaip žmogų užmušė, sukapojo, užkasė, bėgam pranešim. Sukas ant dviračio ir važiuoja per tiltelį. Aš visą gyvenimą judančius taikinius labiau mėgau, žinai, išaugti. Važiuoju per tiltelį, būtų, žinai, dviratukus į upę sumečiau, tos datempiau iki laužo, žinai, subožė dantys išmušiau, žinai, žiūrim, CSI kriminalistus, žinai, rankas į laužą, kad piršto ant spaudų nebūtų, smirda, bet tai ką darysi. Ir viskas, kas toliau, ką tu, girdžiu, kad jau blicas kažkoks krūmose, jop, tvai, mati, kas ten? Koks nors sukas Staselis į žurnalo Žmonės, bet aš už lopetėlės to, žinai. Akurat žiūriu, bėga, žinai, aparatūra, sunkiai, kanonas, bėga. Ir tik per medį šoka, aš taip lopetėlę, taip, ir tiesiai, žinok, į stuburą, taip, kajak, perkirto viskas, porą traukulių, žinai, viso, guli gatas. Kanoną aš tą, aišku, sudaužiau, viskas tvarkoju, į upę sumečiau, į tą, žinok, dantys išmušiau, į laužą čia sumečiau, viskas smarvė, tą, žinai, palapinę sumečiau, viskas dega, nahu, viskas, galvoju, viso, eisiu. Jo, vai, matė, autobusas atvažiuoja. Kaip, ką aš žinau, kaip, 40 skautų, žinai, pažyro, stovi, už nosų susėmėm, smarvė, žinok, kvapas, žinai, mėsos svilėsi. Įžiūriu pagrindinę skautę, jau pasislėpus autobuse, jau telefoną renka. Tas, tai ką tu, huigunu, blėt, mesk aukšlės kilogramą, ar man skautų šaudė? Zuikis eina mišku, linksmas, nuotaika gera, saulutė šviečia. Kažkas tai taip po kojam lapų krūva buvo, užkliuvo, taip nukrito, atsikelia iš lapų krūvos vilkas. Sako, Zuikį, pizės, blėt, eini, bet po kojam žiūrėk, kasai. Ant ko tu lipėjai? Sako, Jėzau, vilkė, atsiprašau, aš tikrai netyčia, blėt, netyčia. Pizdės, jopsimačiu. Už tokius dalykus, aš gydavę, žinok, dabar galėčiau suėsti. Bet aš tavęs nesuėsiu. Žinai, kodėl? Todėl, kad aš esu geras. Ir dabar paprasčiausiai, va taip duodu žodinę pastabą ir nubaudžiu piniginę buvo, eik atneši man po porą savaičių $100. Suprastai? Tiek $100 atnešiu po 2 savaičių. Tai neskubėk, surinksi.
tas eina nusiminęs miškų, šio galvo, pizis, 100 baksų, mėnesį, reiškia, šeima neėdus bus, ant kopūstų kažkaip tai prasisuksim. Ir žiūrim, meška stovi prie medelio, tai ką pasirėmus, reiškia, matas, kad gera kažkas tai ėtų. Oras geras, sako, zuikė, ko toks nusiminėt? Supranti, aš lyvakoju čia. Ėjau mišku, atrodo irgi kaip to gera nuotaika buvo. Nieko, čia negeris, nieko, šiaip gera nuotaika. Buvo. Būna taip, retai, bet būna. Ir suprantu, užkliuvau, kažkas, nepažiūrėjau, buvo lapai, lyg tai norėjau peržiūrėti, o ten pasirodė po lapais vilkas guli. Supranti, ką, atsikėlė, sako, taip, sako, žiūrėk po kojom, sako, suės, nesuės, galėjo suės, bet nesuėdė. Supranti, sako, duodu tau žodinę pastabą ir piniginę baudą paskirė man $100 atnešti. Čia, žinai. Baigti, sako, tu durnas, ką čia $100, ką čia pinigai. Jo, nueik tu atgal tą vilką pasiūstų jinų, nueini prie taip, tu nahui pasakyk tu jau. Supratai? Aha, taip, nieko, baig tu $100, kažkaip, tu nahui tu jau pasakyk. Jo? Блядь, зуки, блядь, нeškai trasos, блядь, vilkas toj pačiai vietai guli, balio koja, taip, kas yra, blядь, atnešė $100, tu nahui, supratai to, $100, nahui, eik. Beveik, zuikit, ahuėl tu visai, blėt, naglumas. Aš jam daviau žodinę pastabą, daviau kažkokių $100 baudą, tu čia mane nahui siunti? Tai ką, pizdėts dabar tau, tu supratai, ne? Pizdėts. Dabar aš gerai nealkanas, surėščiau, $200 atnešė, bet po savaitės, ne po 2, o po savaitės, supratai? Pizdėgi čia aš miego noriu. Tas vėl nusiminęs, eina, Jėzus Marija. Prieina vėl meška, tai jau sėdi, bet jau nepasirėmus, kelmelis, čia viskas patiesta, gražu, papjaustyta agurkėlių, medaus padėtai, krupniką darosi, reiškia, taurelė, zuikė, ką tu, tokas, nuėjai? Nuėjau, pasiuntei nahui, blėt, dar ką ir pasiunčiau. Kokie rezultatai? Sako, pizdės, žinai, sako, zuikė, apnaglėjai tu, aš tavęs nesuėdžiau, sako, gerai, kad nealkanas, taip tai būtų, žinok, suėdęs, bet, paskirė dabar, sako, po savaitės jau sutrupino laiką, sako, atnešė jau $200. Blėt, zuikė, tu durnas, grįžtų, kad $200, naglu, bet vilko naglumas, svarbiausia koks. Suka, guli ant kelio, $200, svarbiausia, žmogaus reikalauja. Eik tu jį pasisakė, $200, bet taip su klausimu tu jam. Kiek $200? Jis sakės taip, eik tu nahui, supratai to? Taip kažkaip, normaliai tai bus, bet, blėt, taip, kad tai jų jaustųsi, žinai. Gerai, neatrado tas, akurat gulėjo. Vėlgi, ką, atnešė $200? Ne. Kiek tu nori? $200, sakiau, $200, eik tu nahui. Supratai? Ne, tu ahujėl visą, blėt. Pizdės dabar tau. Supratai, pizdės. Nepasakyti, po 2 valandų man atnešė jau nebe 200, o 500. Supratai? Supratau, von iš čia, nahui. Von. Gerai, kad nealkana. Von iš čia, kad nematyčiau, nahui. Greitai, 2 valandos. Jau viskas. 1:57 liko. Tas dūmė. Kur čia pasiskolinė. O, tas, skolingas, jo, už mašiną jis dar man netidavęs, iš to bebras man 200, už mašiną, taip, gerai, ten pasiskolinsiu, pasižiūko, tas obuoliais prekiauja vynų, numinė, tarkoj, viskas, tokiam susimastymė, čia meška, zuikė, ko toks susimastęs, likai, meška, žinok, pizdės, aš nežinau, ką daryti, nuėjai, pasakėjai, kaip pasakiau. Tai taip ir nuėjau, sakau, kiek aš tau skolingas, sakau, 200. Sakau, bet taip griežtai, žinau, taip pasakau, tu nahui, supratai? Ne, tai jis, žinok, kailį susišiaušė, viskas, sakės išsproko, aš nesavas, sakė, 500 dabar atnešė ir 2 valandas, 1:15, jau lyga, nežinau, einu kažkur. Baigtų, nesvaik, 500, čia, blėt, ne pasaulio pabaiga, supranti tu? Biški mąstyk, protą turi, jop,
Blet, pelėdos pasakyti, 5 žiau, huinia yra, to gyvenimas nesibaigia. Sako, na, kad gali pasakyk, kiek skolingas 500, tu nuokovai, supratai? Manai, aš tau sakau, Jofana, 500 kažkokie, 500, čia išgerk ant drąsos, išgerk, kad valės lūpas nusivalė, to, atsikel, kiek skolingas, po kiek, va, 5 minutės lygo atneš, kiek aš tau skolingas, blet, 500, tu nuokui, supratai, viskas. Ne, nu čia yra pizdės, zogėtų biški mastai. A tau kas patarė, blėt, ar tu, ne, nu tu, blėt, tu savo protų galvoji, ne? Все, kokie 500 dabar, štuką, supratai? Štuką ir aš tau duodu valandą. Kokia štuka, man pohui, iš kur tu paimsi, supratai? Вот už tą naglumą, už tą snukerį, už tą tavo dantis, blėt, krapiko. Jopta, eisi dabar, blėt, ir atneši man štuką, lygiai po valandos. Dar aš nežinau, ar aš tavęs nesuėsiu, nes aš jau alkstu po biškį. Varai greitai. Zukis, blėt, na, iš karto pasneškam, neškam. Blėt, nu, blėt, jau pakrupnika. Gerai, nu, tas, ką Zukė, kad toks liūdėsis akėse. Neškam. Neška, blėt, prablaivėk, joptui, ką daryti, aš nežinau. Jau, supratėjau, aš nežinau, kaip tu pasakėjai. Sakai, kiek saulių 500. Sakau, tu nahu, bet taip ir pasakiau. Nu, ta ką jis, nu, sužvėrėjo, apsiu, sako, jau alkstu, jau pizdės dar neaišku, ar manęs nesuės. Ta ką uždėjo, kokią baudą, kokią uždėjo. Sakė, štuką atnešė po valandą. Kiek? Štuką, $1000, supranti. Блядь, не, ну че пиздец. Не, Зуки, jo, štuka, tu čia pinigai, reikia atiduoti. Kažkaip senis, nu, Brazilijoje kažkaip tai parduotuvėje važiuoju, supermarketai, netyčia kasuojam, išmuši čekį, o, sako, jūs laimėjote finalinės varžybas, vieną bilietą, reiškia, Vokietija, Brazilija. Prašom, o tam pohui, jis kažkaip nesidomi to futbolo, vieną bilietą gavo, nu, reikia nueiti, kuris nuėjo į tą. Stadionas milžiniškas, Marakaną, reiškia, visi, ir gali vokiečiai, Brazilai, rumba ten viso pasaulio, reiškia, televizijos susirinkę. Sėdi vienas, blėt, iš vienos vienis ir gali pusės, iš kiti, tai reikia, blėt, neįdomu jam, varžybos tos vyksta, iš toli nihuetė nesimato jam tos aikštės, blėt. Jis taip žiūri, čia vienas, jis nemaikė, taip ant galvos susitraukė, klyną prasisėdė, įsitraukė, bėbė, pradėjo dročimą, visi ten, staiga, блядь, sakau, hebra, ei, klausykit, pažiūrėkit, ką šitas daro. Tas dirba, blėt, ir staiga visą eilę jau žiūri. Hebra, blėt, pažiūrėkit, ką šitas ką daro, pažiūrėkit. Dirba. Iš kitos pusės visi, reikia. Blėt, hebra, pažiūrėkit, šitas ką daro. Čik, jau fotografuoja. Operatorius, tai kad publika, tai parodė. O, sustabdė ir tas, reiškia, dideliam skrynė, tokių stambių planų rodo, kaip jis drožėsi. Čia futbolistai laksto į ekraną, pažiūrėjo, sustojo, sako, hebra, pasižiūrėkite. Vartininkai irgi taip vėl prie vartų sustoja, 40 kamerų, visos nukreiptas, visam pasauliui transliuoja. Valė, taip, nusijėmė, taip, cigaretę, taip, ir draga, užsirūkė, taip, blėt, žiūri, visi taip, visas stadionas, žiūri, taip, atsiprašau, rūkyti negalima, jo? Senis, blėt, įtarinėja, kad žmona jam neištikima. Blėt, jaučiai, blėt, kažkas įsėsa. Sakai, klausyk, kas tau pastoja šeštadienį skambina? Blėt, čia iš darbo skambina man. Šitas kadrų skirių svečiai, Vitalikas.
Koks Vitalikas, blėt, kokie darbai šeštadienį jau. Ne, nu supranti, man jie atlyginimą moka, man viršvalandžius reikia padirbėti. Nu, Vitalikas paskambinant, tai, nu, aš važiuoju šeštadienį padirbėti darbą, važiuoju prie jo. Aha, gerai, sakau, gerai. Po savaitės suplanavo viską. Klausyk, sako, žmona, aš čia išvažiuoju dabar į komandiruotę, man čia bus penktadienį, šeštadienį, sekmadienį, pirmadienį grįšiu. Iš ryto grįšiu, pirmadienį normaliai. Jo, o Jėzu, nu va, matai, kaip įdomi čia susiklostė, tau komandiruotė, tokias, tai žinai, iškris. Taip galvojau, savaitgalį kažką nuveiksim. Nu, nieko, gal tada kitą. Nu, tvarkoju. Ate. Išvažiavau, biškai pavažiavau už kampą, prieš tai buvo išsinuomojo būtą priešais. Net hujat, viskas, žiūronai, viskas tvarkoja, naktinė įranga, visas matymas, viso, akurat išvažiavau. Iš karto, 10 minučių nepraėjo, privažiavo mašiną ir išlipo balė, toksai Chip and Dale, su kostiumu, su rožėm, viskas tvarkoja, į namus, aha. Tvarkoj, sukam, nu, blėt, pizdėts, einu užmušiu. Bitą pasiėmęs, husnim, pažiūrėsiu, kas bus. Langai, viskas, aišku, taip. Duris atidaro žmona, blėt, su halatuku. Jau vis, tu kurva, man tai, blėt, su... Aha, aišku. Tvarkoj, mes žiūrim. Tos, blėt, rožės įteikiam. Ta taip, kaimynai, kad nematytų, iki vido. Tai man žiūronai, aha, į antrą aukštą. Užlipa, balė, tu kurva va kur mano šampanas, blėt, buvo užslėpus, suka. Aš galvoju, blėt, išgėrė, ne, tu kurva, tu jam pilišo, tu, blėt, už to, ne, blėt, pažiūrėsiu, kas toliau vyksta. Tas, blėt, šampano išgėrė, čia nusirengė, blėt, viskas tvarkoja, baltinius prasisega. Blėt, raumenys tokie, čia presas, blėt, skalbimo lenta toksai. Visas. Ir jinai čia, blėt, peniuarą, tai halatuką hujak nusimeta. Čia tik, blėt, nukarė tokie papai, blėt, tokie skūro, čia tokie, jie, blėt, sako, tas stovi taip, jo, tvai mat, kaip prieš Vitaliką nepatogu. Vyras su žmona nusprendė eiti į Helovyną ir vyras pasiėmė, reiškia, Batmano kostiumą užsidėjo, o žmona kažkaip tai, blecha, sako, žinai ką, Petrai, eik tu vienas į tą Helovyną, man kažko tai galvą skauda, atsigersiu aš aspirino, geriau aš įsimegosiu. Vis tiek, žinai, man tas Helovynas. Tvarkoju, viskas, išėjo, jinai kažkaip atsigerė aspirino, numigo porą valandų, žiūri, kažkaip normaliai jaučiasi. Galvoja, kažką tai pasiimsiu, aš rado kažkokį peruką, užsidėjo akinius, išsigrimavo snukį, užsidėjo kažkokios Malvinos kostiumai, ten pasidarius iš skudurų ir nuėjo į Helovyno šventę. Ateina duris prisidaro, Helovynas jau, visokie ten laksta, su randais, visokie su kirivai galvoj. Viskas tvarkoja, žiūrėjau, ieško savo vyro, kur Batmanas, Batmanas su mergom, ten matosi, duodasi, reiškia taip ir vieną taip paėmęs užlaužęs, jau užsubinės įmą ir čia graibas ir tai nesipriešina, matos, krūtinė, jai bučiuoja, taip, pro minę kažkur į tamsų kampą, jinai kos, ten, taip, ir žiūri, taip, tamsiam kambarį Batmanas tau užlaužęs, atitraukė kažkokią laputę, kumutę, viskas tvarkoja. Tai galvoju, blėt, nichujas. Ir jinai tai tą Malviną apsidažius, prieina prie to Petro, galvoja, pasižiūrėsiu, kaip čia jis su manim. Visą laiką šaltas, visą laiką pavargęs, pasižiūrėsim, kaip jis elgsis. Sakau, laba diena, Batmanai, aš esu Malvina, gal jūs norėtumėt su manim pašokti. Žinai, ir irgi šokęs, graibimas, viskas, ten po kelniam, šlapės pirštas, viskas, į kambarį, tam su kampą, kojas ant pečių, triusių, viskas, per visus galus, į burną, į šikną, į burną, į šikną, visur, pravarė, dingo Batmanas. Malvinas sako, o čia tai jo, supranti. O taip, sakau, mažiukas, o čia taip geras, sako, jo, fenomenai, ką reiškia 20 metų kartu pragyventi. Pizdės, viso, pavargau.
Einu aš namo, prigulsiu, jinai grįžta namo, nusima tą Malvinos kostiumą, atsigula į lovą, miega ir paryčiais grįžta vyras. Sako, nu, Petrai, tai Halloween'e buvo? O, Jėzau Marija, buvau aš tam Halloween'e, chuinia ten, visiškai tas Halloween'as. Ką veikiai? Nieko mes su Hebra, žinai, atsisėdam, taip tyliai, ramiai, kambarėlį, žinai, brydžą pažaidėm ten visą naktį, bet, sako, tu nepatikėsi, kas atsitiko mūsų kaimynui Antadui, kuriam aš paskolinau Batmano kostiumą. 12 apaštalų nusprendė iš Jėzaus, iš berniuko padaryti vyrą. O, Jėzus, viskas, mintis, jokių moterų. Net surado kažkokią kurvą Jeruzalėje, davė 1000 baksų. Sako, blėt, mes tave įstumsim, žinok, į kambarį. Ir tu daryk su juo, ką tik nori, bet kad jisai jau net išeitų jau vyru. O, blėt, aš tokia suma, aš ne tik vyru, aš ir ko nori padarysiu. Na, sutartą padarė, duris atidarė. O, tokia, įstumė, uždarė duris, visi 12, blėt, prie durų. Tylu, jisai gal... Visi pasitraukė, prasidarė duris, buvo nuoga, rėkdama nubėgo Jeruzalės kalvo, blėt. Ir taip, blėt, įslenka pro duris, Jėzau, a kas buvo? Sakau, nu, aš nežinau, aš čia sėdėjau, kaupiausi, staiga aš matau, guli ant mano lovos nuoga moteris. Nu, išsiskėtus ir jie tarp kojų gili žaizda. Aš atėjau, pridėjau ranką ir užgydžiau.